Raskolnikovas buvo nepratęs prie minios ir, kaip jau sakyta, šalinosi visokios draugijos, ypač paskutiniuoju laiku. Bet dabar umai kažkas jį ėmė traukti prie žmonių, jame vyko kažkas tartum nauja, ir tuo pat metu jis jautė tam tikrą žmonių pasilgimą. Jis taip pavargo nuo ištiso mėnesio savo susitvenkusio maudulio ir neuraus surizimo, jog nors vieną valandėlę norėjo atsikvėpti kitokiame pasaulyje. Vis tiek, koks jis būtų. Ir, nepaisydamas viso aplinkos purvo, jis mielai dabar sėdėjo smuklėje. Būna susitikimų ir net su visiškai nepažįstamais žmonėmis, kuriais mes pradedame domėtis iš pirmo pamatymo, kažkaip vienu kart, staiga, prieš pasakydami žodį. Visiškai tokį įspūdį padarė Raskolnikovui tasai svečias, kuris sėdėjo nuo šaliau ir panešėjo į atsistatydinusi valdininką. Vaikinas keletą kartų prisiminė paskiau tą pirmąjį įspūdį ir net laikė tai esant nujautimo padariniu. Jis tolydžio žvilgčiojo į valdininką, žinoma ir dėl to dar, kad anas taip pat įsispyręs žiūrėjo į jį ir buvo matyti, kad anam labai norisi pradėti šneką. Į visus kitus smuklėje, neišskiriant ne šeimininko, valdininkas žiūrėjo kažin kaip įprastai ir net su nuoboduliu, o kartu ir su tam tikros iš didžios panikos atspalviu, kaip į žemesnės padėties ir mažiau išprususius žmonės, su kuriais nėra ko jam kalbėti. Pagaliau jis stačiai pasižiūrėjo į Raskolnikovą ir tvirtai, garsiai prašneko. Būna susitikimų ir net su visiškai nepažįstamais žmonėmis, kuriais mes pradedame domėtis iš pirmo pamatymo, kažkaip vienu kart, staiga, prieš pasakydami žodį. Visiškai tokį įspūdį padarė Raskolnikovui tasai svečias, kuris sėdėjo nuo šaliau ir panešėjo į atsistatydinusi valdininką. Vaikinas keletą kartų prisiminė paskiau tą pirmąjį įspūdį ir net laikė tai esant nujautimo padariniu. Jis tolydžio žvilgčiojo į valdininką, žinoma ir dėl to dar, kad anas taip pat įsispyręs žiūrėjo į jį ir buvo matyti, kad anam labai norisi pradėti šneką. Į visus kitus smuklėje, neišskiriant ne šeimininko, valdininkas žiūrėjo kažin kaip įprastai ir net su nuoboduliu, o kartu ir su tam tikros iš didžios panikos atspalviu, kaip į žemesnės padėties ir mažiau išprususius žmonės, su kuriais nėra ko jam kalbėti. Pagaliau jis stačiai pasižiūrėjo į Raskolnikovą ir tvirtai, garsiai prašneko. Būna susitikimų ir net su visiškai nepažįstamais žmonėmis, kuriais mes pradedame domėtis iš pirmo pamatymo, kažkaip vienu kart, staiga, prieš pasakydami žodį. Visiškai tokį įspūdį padarė Raskolnikovui tasai svečias, kuris sėdėjo nuo šaliau ir panešėjo į atsistatydinusi valdininką. Vaikinas keletą kartų prisiminė paskiau tą pirmąjį įspūdį ir net laikė tai esant nujautimo padariniu. Jis tolydžio žvilgčiojo į valdininką, žinoma ir dėl to dar, kad anas taip pat įsispyręs žiūrėjo į jį ir buvo matyti, kad anam labai norisi pradėti šneką. Į visus kitus smuklėje, neišskiriant ne šeimininko, valdininkas žiūrėjo kažin kaip įprastai ir net su nuoboduliu, o kartu ir su tam tikros iš didžios panikos atspalviu, kaip žemesnės padėties ir mažiau išprususius žmonės, su kuriais